augina tą dirbtinę mėsą? Gyvūninės kilmės ląstelės dauginasi laboratorijoje, o ne gyvūno kūne. Kokia yra nauda? Galima sumažinti riebalų kiekį, išgauti tokią mėsą, kuri būtų be antibiotikų, be patogenų. Ar įmanoma namų sąlygom būtų susikurti dirbtinės mėsos? Namuose jūs ko gero užsiaugintumėt pelės. Mokslas Paprastai. su Rūta Ašvidyte. Sveiki, mūsų nuostabus mėsos ir kaulų kūriniai. Aš esu Rūta Ašvidytė ir jūs klausotės tinklalaidės Mokslas paprastai, tiesiai iš mokslo salos. Šiandien mes kalbėsime apie dirbtinę mėsą, arba kaip pasakytų žmonės, kurie supranta kažką, tai yra mokslininkai, ląstelinės kilmės mėsą. Kas tikra, kas dirbtina, kas pelai, o kas yra grūdai, mums atskirti padės KTU cheminės technologijos fakulteto daktarė Ingrida Pauliukaitytė. Labas. Kas augina tą dirbtinę mėsą? Ar ją veža iš kažkokios dirbtinės netikros vietos, ten kokio pasvalio, pavyzdžiui? Dirbtinės kilmės mėsa, tai kaip tiksliau mes vadinam ląstelinės kilmės mėsa. Tai yra toks produktas, kuris yra užaugintas iš gyvūninės kilmės ląstelių, tačiau gyvūnui nedalyvaujant. Tai yra gyvūninės kilmės ląstelės dauginasi laboratorijoje, o ne gyvūno kūne. Iš esmės gyvūnas mums padovanoja savo ląstelę, taip, o tai yra tarsi startas jau laboratorijoje vykstantiems procesams. Kiek yra tų laboratorijų? Ar yra jūsų Rusy tokia laboratorija? Gal ir yra. Atskleisti gal ir negalime šiuo metu, gal ir yra. Tai Lietuvoje irgi gamina dirbtinę mėsą. Taip, mokslininkai stengiasi, kol kas tai yra pačios pirmosios stadijos gamybos, tai yra visi eksperimentuoja. Ar kažkuris eksperimentas pavykęs? Matysime. Dar ne? Dar neaišku. Kas paragavo, tas sužinos. Taip. Ar sužinos kitą dieną, ar sužinos po 10 metų? Gali būti, kad ne kitą dieną, bet po kelių metų tai tikrai. ES dar yra vis priimami įstatymai šiai mėsai įteisinti. Tai yra gauti tokios kaip ir galimybės mes neturime. Tačiau mes eksperimentuojame su dirbtinės mėsos gamyba. Ir niekas neparagavo, niekas nesusiviliojo, gal gražiai atrodė? Pasaulyje paragavo, tačiau ne ES. Turėjo išvažiuoti į kažkokią salą ir tada jau... Į Singapūrą, Jungtinės Amerikos valstijas. Taip. Ir kaip atrodo, ar primena tikrąją mėsą? Mes kaip mokslininkai stengiamės, kad taip, tai primintų tiek išvaizdą, tiek skonių, tiek kokybę reguliariai užaugintą mėsą. O koks iš tikrųjų bus rezultatas, čia jau pasakys vartotojas. Kokia yra nauda žmogui? Ar yra naudingas toks produktas, ar atvirkščiai? Ar čia kažkoks dirbtinės mėsos korporacijų melas paskleistas? Kokia situacija? Ląstelinės kilmės mėsa, jinai savo maistinių medžiagų santykių visiškai nenusileidžia reguliariai mėsai. Tačiau mes galime sumažinti riebalų kiekį, galime išgauti tokią mėsą, kuri būtų be antibiotikų, be patogenų. Tai realiai mes kaip ir panaikiname tuos nepageidaujamus priedus mėsoje, su kuriais mes susidurime pirkdami mėsą parduotuvėje. Tačiau tai gali būti naudinga nebūtinai tuo tiesioginiu žmogui požiūriu. Pavyzdžiui, ląstelinės kilmės mėsa, ši technologija, kuriant ląstelinės kilmės mėsą, jinai leidžia atsisakyti to perteklinio žiaurumo su gyvūnais, gyvūnų skerdimo metu. Taip pat gyvulininkystės sektoriaus plėtra ir gyvulininkystės ūkių tas steigimas, gyvūnų išskiriamos į aplinką šiltnamio efektą sukeliančios dujos yra viena iš didžiausių, turbūt viena iš pagrindinių klimato atšilimo priežasčių. Tai yra ir tokių tiesiogiai žmogui ir daug globalesnių. Ateityje. Ta ląstelinės kilmės mėsos pradžia yra ląstelių patalpinimas į specialius bioreaktorius, kurie yra užpildyti skysta terpe. O skystoje terpėje yra visos mitybinės medžiagos, vitaminai, mineralai, kurios yra reikalingos ląsteliai, kad jinai galėtų augti ir dalintis. Kai ląstelė pasijaučia gerai tame bioreaktoriuje, tuomet mes įterpiame specialius karkasus, tai yra tarsi atrama ląstelėms, ant kurių ląstelės gali tarpusavyje jungtis ir formuoti audinius. Ir taip mes išgauname tam tikrą struktūrą, kuri mums tarsi primintų ir raumeninį audinį, kurį mes gauname iš parduotuvėje nupirktos mėsos.
Dabar kaip nupasakos, skamba truputį kaip akvariumas, kaip tai atrodo? Iš tikrųjų, 3-litrinis stiklainis galbūt. Trilitrekas. Taip. Ir privakuota daug. Taip. Tik žinoma, laboratorijos mastu tai yra dydis yra didesnis negu, bet jeigu va, tai paprastai palyginus, tai įsivaizduokime kaip stiklainį. Toks modernus rūsys. Modernus Rūsys, kuriame voratinklių nėra ir baltos. Tikrai taip ir daug šviesos. Įdomu, norėčiau apsilankyti gal. O kiek reikėtų, ar įmanoma iš viso būtų prigaminti, kad visi pavalgytų? Ar čia yra tokia vizija į ateitį? Remiantis Jungtinių tautų maisto ir žemės ūkio organizacijos duomenimis, 2024 metais buvo suvartota 350 milijonų tonų mėsos. Tai teoriškai mes laboratorijoje turėtume pagaminti tiek pat arba net daugiau. Žinant, kad procesai laboratorijoje vyksta efektyviai, tai galime padaryti daug greičiau negu steigiant gyvulių ūkius ir auginant gyvūnus nuo pat pradžių. Ar yra kažkokia vizija, kiek metų prireiks, kad tai įsipildytų? Mums labai sunku spėlioti. Priklauso nuo pačio proceso sėkmės. Tai galėtų būti nuo 2 metų iki 10, sunku pasakyti. O ar yra tikslas, kad būtų neįmanoma atskirti paprastam vartotojui dirbtinės mėsos nuo tikros? Mūsų kaip mokslininkų tikslas taip, tai yra sukurti kuo panašesnį produktą. Ir jeigu tai tikrai ir išvaizdos, ir skonio parametrais tai atitiks tikrąją mėsą, tai bus mūsų laimėjimas. Ir kol kas negalima nusipirkti? Lietuvoje ir Europos Sąjungoje kol kas ne. O Amerikoje? Amerikoje galima. Galima parduotuviai? Parduotuviai ir restoranuose. Yra kai kuriuose vietose. Bet jau tik prašmatnėse, ar ne? Specializuotose turbūt. Tiksliai nežinome tų vietų, bet žinome, kad pas juos įstatymai yra laisvesni ir būtent ten galima įsigyti. Bet ar tai reiškia, kad žmonės biški ant eksperimentų dalyviai? Galima sakyti ir taip. Galima sakyti ir taip. Ar paragautume ten Amerikoje? Žinoma, paragaučiau. Reikia niekada nebijoti ragauti. Toks palinkėjimas. Aha. Ar gal kartais reiktų sudvejoti prieš ragaujant? Žinoma, reikia įvertinti tiek vizualiai, kaip jinai atrodo, galbūt kvapą pasižiūrėti, koks kvapas yra ir žinoma, tik tai tada spręsti, ar tai yra vartotinas produktas ar ne. Gerai, tai pirmą pauostam, tada jau galim viską. Taip. O kam tinka vartoti šitą mėsą? Kaip minėjot, vis tiek yra ląstelės paimtos iš tikro gyvūno, tai ar veganai gali sau leisti tokį? Veganai ir vegetarai, kurie yra iš esmės atsisakę tų gyvulinės kilmės produktų, jiems šis produktas netiktų, už tai, kad tai yra vis tiek, kaip ir jūs minėjote, tai yra gyvulinės kilmės ląstelės. Tačiau tiems, kurie yra atsisakę gyvulinio maisto vien dėl žiaurumo su gyvūnais, tai būtų kur kas etiškesnis variantas. Etiškesnis, bet vis tiek jos yra, kaip jos išgaunamos iš gyvūno, jeigu nepaslaptis. Tai ląstelė yra paimama iš gyvūno, tačiau gyvūnas nuo to nenukenčia. Tai yra jam vienas pats. Taip, realiai taip galima taip ir traktuoti. Taip. Tai galima ir kiaulieną, ir jautieną. Ateityje tikimės taip. O dabar yra kažkokia viena pagrindinė mėsa, ant kurios vyksta eksperimentai? Tai dažniausiai yra vykdomas ant kiaulienos ir jautienos daugiau. Mokslo saloje su ląstelinės kilmės mėsa geriau susipažinti galima eksponate Pamaitink savo bandą. Ar čia įmanoma padaryti kažkokį rankdarbį? Ar įmanoma namų sąlygom būtų susikurti dirbtinės mėsos? Ar geriau galima bandyti, bet jau susirinkus greitosios numerį toksai labiau? Namuose jūs ko gero užsiaugintumėt pelės, o ne steiką. Kažkas vis tiek užauga. Tam reikalingos laboratorinės sąlygos, reikalingas sterilumas, reikalinga speciali įranga, tokia kaip bioreaktoriai. Todėl geriau šiuo eksponatu mėgautis ir žiūrėti į mokslo saloje. Tai, žodžiu, nerizikuojam kažkaip. Nerizikuojam. Palikit šitą mums. Gerai. Ir minėjot, kad maisto stygių bus galima išspręsti. Gal turit kažkokį palinkėjimą visiems vartotojams, ko mums laukti, ar labiau grasinimą? Aš palinkėjimą turiu. Palinkėjimą tai būtų nebijoti ragauti mokslo pažangos. Ačiū Ingrida už pokalbį. Ačiū Rūta. Iki ląstelių išnagrinėjome šią temą apie dirbtinę mėsą. Ačiū Jums klausytojai, tikiuosi sužinojote daug naujo, tikiuosi dar nesiplėšėt odos nuo savo kūno, kad pasižiūrėt, ar ten tikra mėsa slepiasi. Na, o šį ir kitus įrašus rasite LRT.